čia pavyko pagerinti gynybą, lyginant su vakar dienos varžybom ir pusėkoje pavyko pasiekti gan užtikrintą pergalę prieš tikrai stiprią Vokietijos komandą, kuri vakar laimėjo po dviejų pratęsimų prieš Rusijos komandą. Ir tos varžovas tikrai stipri, galinga, turinti solidžią priekinę liniją, tai solidžią komplektaciją Rusijos komandą. Ruošiamės tikrai nelengvom varžybom. Analizuosim varžovų žaidimą po šios dienos varžybų su Kroatijos rinktine ir tikėkime, kad pasieksime rytoj pergalę. Ačiū.